Mielas politologė Sūrski, noriu jums atlikti atestaciją, rimtą atestaciją. Profesinė? Labai rimta profesinė politologinė. Vat Lauras Bielinis mano atestacijos nepraėjo, o Vladimiras Laučius tik tais iš antro karto. A. Nu, apie jūs nelyginkit jų tarybinių išsilavinimus mano Garvardo kursais. Gerai, vat aš jumis dabar atversiu dviejų kandidato į prezidentus foto nuotraukas. Vat prašom operatorius, parodome ir žiūrovui. Pritraukite, jeigu galimės. A vat jūs, gerbiamas Sūrski, man pasakykite, kas yra kas. Nu, kas yra kas. Kas? Nu va čia yra, žiūrėkit, va, geriau įsižiūrėkit, čia yra du kandidatai į prezidentus. Nu va tai man pasakykit, kas yra kas. Kas? Nu kokie du? Nu čia yra vienas ir tas pats fizinis asmen žmogis tik tais du kartus nupaveiksluotas. Nekalbėkit kaip kokis Bielinis. Vat aš jums palengvinsiu užduotį. Vienas iš šių žmonių yra Zigmantas Balčytis, kitas Bronys Ropė. Kuris yra kuris? Na aš biškį vat pamaišysiu, vat, biškį pamaišysiu. A jūs man pasakykite, kuris yra kuris? Iš šitos, ai, ne. Žinau. Ropė yra iš Ignalinos, Balčytis yra iš Šilutės. Jūs man pasakykit, kuris yra kurioj nuotraukoj? Čia ne tas pats žmogus? Ne. Vienas Ropė, kitas Balčytis. A tai kodėl mūsų kandidatai vienodi? Kaip žmonėms rinktis, jeigu net aš, politologas, jų neatskiriu? O jeigu kandidatuotų broliai Lavrinovičiai, tai tada kaip juos atskirti? Nu, matot, esam valstiečių tauta. Nu, visi valstiečiai vienodai atrodo. Nu, šitas Balčytis, tai? Ne, čia Ropė. Neatspėjot, ponulis, neatspėjot. Tada čia Balčytis. Nu... A čia Ropė. Čia Ropė. Čia Balčytis. Čia Ropė, čia Balčytis.